Šiandien žiniuose. Prezidentas tikina, jog Lietuva gavo pažadą iki vasaros pradžios bus paskiepyti 70% gyventojų. Tačiau komercinių skiepų už pinigus tikrai dabar nebus. Kauno regione mažėjant sunkių COVID-19 pacientų antrą kartą mažinamas lovų skaičius. Laukiantiems karantino pabaigos greičiausiai teks apsiginkluoti kantrybę. Kauno Žalgiris Pirėjo Olimpiakos po 11 pergalių ir 9 pralaimėjimus. Kuo baigsis šiandienos Eurolygos dvikova? Prezidentas Gitanas Nausėda pranešė sulaukęs Europos komisijos pirmininkės patvirtinimo, jog mūsų šalis gaus pakankamai COVID-19 vakcinos dozių, leisinčių iki vasaros paskiepyti 2/3 Lietuvos. Europos komisijos prezidentė ponia von der Leyen patikino mus, kad Lietuva pirmąjį ir antrąjį šių metų ketvirtį, tai yra praktiškai iki vasaros pradžios, galės paskiepyti mažiausiai 70% suaugusiųjų šalies gyventojų, kadangi mums tiekiamas vakcinos kiekis per pirmąjį ir antrąjį šių metų ketvirtį sudarys 4 milijonus dozų. Tai yra gerokai daugiau, negu mes šiuo metu skiepijame ir negu mes įsivaizdavome iki neseno meto. Kodėl taip atsitiko? Atsitiko pirmiausia todėl, kad tikiuosi, netrukus bus priimtas teigiamas Europos medikamentų agentūros, medicinos agentūros sprendimas dėl AstraZeneca vakcinos. Jau kitą penktadienį svarstoma šis klausimas ir jeigu sprendimas bus teigiamas, jau vasario viduryje galima tikėtis ir šios kompanijos vakcinos ateimo į Lietuvą. Eilėje stovi kita didelė kompanija Johnson & Johnson. Preliminariai svarstomas Europos medicinos agentūroje klausimas dėl šios vakcinos tinkamumo bus kovo mėnesį. Ir jeigu sprendimas teigiamas, balandžio mėnesį ir šios vakcinos kiekiai turėtų patekti į Lietuvą ir kitas Europos Sąjungos valstybės. Norėčiau pažymėti, kad pastarų dviejų kompanijų vakcina yra vadinamoji nešaltoji vakcina, jos laikymo transportavimo sąlygos yra gerokai paprastesnės ir tai padaro patį procesą gerokai lengvesniu. Dar vienas dalykas, tik tai šiandien turbūt iki galo negalima atsakyti šitą klausimą, galimas dalykas, kad Johnson & Johnson vakcinos reikės tik tai vienos dozės ir nereikės pakartoti nuo skiepimo. Šiuo metu vykdomi baigiamieji tyrimai ir manau, kad atsakymus į klausimus gausime jau artimiausio ateityje. Taigi, iš to, kas pasakyta, galima padaryti svarbiausią išvadą, kad artimiausio ateityje svarbiausias iššūkis bus nebe vakcinos trūkumas, o sugebėjimas masiškai vakcinuoti mūsų žmonės tam, kad optimaliai išnaudotumėme laiką ir galėtumėme visiškai pasiekti kolektyvinio imuniteto, na, sakykime taip, iki karaliaus Mindaugo karūnavimo šventės. Lietuva vakcinas nuo koronaviruso perka kartu su kitomis ES šalimis. Priminsiu, kad ES iki šiol patvirtino tik 2 vakcinas nuo koronaviruso. Praėjusį mėnesį bendrijos gyventojai pradėti skiepyti BioNTech ir Pfizer vakciną, o sausio pradžioje patvirtinta Moderna bendrovės vakcina. Reaguodamas į pasigirdusį šalies verslo atstovų norą savo darbuotojų skiepyti komerciniais skiepais, šalies vadovas neslepia, kad jo nuomonė kol kas to padaryti tiesiog neįmanoma. Na, jeigu kalbama apie Modernos kompanijos vakcinų pirkimą komercinėmis kainomis, tai čia, tiesą sakant, klausimas yra dirbtinai išpūstas, kadangi, kiek man žinoma, šita vakcina pagal susitarimą pasiektų Lietuvą ketvirtai šių metų ketvirtį. Tuo tarpu visą tai, ką aš kalbėjau anksčiau, byloja, kad masinį vakcinavimą mes esame pajėgus atlikti pirmąjį šių metų pusmetį. Taip kad visokie variantai yra galimi pasibaigus masiniam vakcinavimui ir gali būti individualus atvejai, rinka vakcinavimo atrodys tuo metu visiškai kitaip, nes šiuo metu ji yra labai specifinė. Mes turime vakcinos kiekį, kuris yra išdalintas didžiosioms pasaulio valstybėms, regionams ir toje rinkoje tiesiog su pinigais nekažin ką nuveiksi. Veikiausiai su tais pinigais galima nuveikti bus jau pasibaigus antram šių metų ketvirčiui.
Štai kodėl šio klausimo svarstyti nėra prasmės, jeigu bus įgyvendintas šitas planas, apie kurį mes šiandien kalbame. O pagal visą turimą informaciją, šis planas yra labai realus ir tai yra tikrai gera žinia ne tik tai Lietuvai, bet ir visai Europos Sąjungai. Mūsų šaliai atsisakius dėl didesnės kainos ir pernelyg vėlyvo pristatymo laiko papildomai pirkti amerikiečių kompanijos Moderna vakcinas, atsirado verslininkų pareiškusių, jog jie norėtų ir dabar privačiai skiepyti savo darbuotojus, bei būtų pasiryžę už vakcinas mokėti ir didesnę nei rinkos kainą. Tačiau tam esą nėra galimybių. Nors covidinė situacija Lietuvoje pamažu pradėjo ne tik stabilizuotis, bet ir lengvėti, vis tik atsakymas į svarbiausią klausimą, kada gali baigtis karantinas, atidedamas vėlesniam laikui. Šiandien ministrė pirmininkė Ingrida Šimonytė nuotoliniu būdu tarėsi apie ateitį su nepriklausomų ekspertų patariamosios tarybos atstovais. O štai sveikatos apsaugos ministras Arūnas Dulkys, kalbėdamas su verslo žiniomis, prognozavo karantino pratęsimą dar bent mėnesiui. Pasak verslo žinių, karantino pratęsimas bus svarstomas jau kitą savaitę vyriausybės posėdžio metu. Priminsiu, kad vyriausybė šį trečiadienį ėmėsi mažų karantino sąlygų pakeitimo į mokyklas, toliau ugdymo nuotoliniu būdu, tęsti leista grįžti sunkumus patiriantiems vaikams. Taip pat leistas socialinių palaikymo burbulų sukūrimas. Tačiau kokį rezultatą tai duos sergamumui neaišku, tad anot sveikatos ministro jokių esminių dabartinio režimo pokyčių artimiausių metų greičiausiai nebus, bent jau iki vasario vidurio. Kauno regione po truputį mažėjant itin sunkia COVID-19 forma sergančių pacientų mažinamas jiems gydyti skirtų lovų skaičius. Kaip penktadienį pranešė COVID-19 pacientų gydymą regione koordinuojančios Kauno klinikos, tai antras lovų skaičiaus mažinimo etapas regione. Iš viso nuo pirmadienio naikinamos 42 lovos, skirtos gydyti COVID-19 pacientus. Kauno regione nuo kitos savaitės iš viso lieka 455 terapinio profilio COVID-19 lovos su deguonės tiekimu ir 61 reanimacinio ir intensyviosios terapijos profilio lovą su DPV galimybe. Daugiausiai vietų ne 30 mažinama LSMU Kauno ligoninėje, o štai Kaišiadorių ligoninėje pasveikus visiems ligoniams uždaromas COVID-19 ligos skyrius. COVID-19 ligos Kauno regiono valdymo grupės vadovas docentas Vaidotas Gurskis sako, jog tolesnis lovų skaičiaus mažinimas priklausys nuo epidemiologinės situacijos bei nuo atvykstančių ir išvykstančių pacientų srauto. Atlaisvintos lovos toliau bus naudojamos kitiems pacientams gydyti. Eurolygos 21-ojo turo rungtynėse Kauno Žalgiris namų arenoje šiandien priima Pirėjo Olympiakos komandą. Pirmajame tarpusavio susitikime sezono atidarymo mače kauniečiai šeimininkus įveikė vieno taško skirtumu. Prieš atsakomąjį mačą Kaune Žalgirio vyriausiasis treneris Martinas Šileris apžvelgė situaciją. Varžovas statistiškai yra labai agresyvus, dažnai einantis prie baudų metimo linijos, blokuojantis metimus. Jie turi kertinį žaidėją Kostą Slauką, kuris pastariosiomis savaitėmis žaidžia puikiai. Vis dėlto jų sudėtis yra gana tolygi. Daug žaidėjų gali iššauti viename ar kitame mače. Turnyro lentelėje esame toje pačioje situacijoje. Norime ne tik pridėti papildomą pergalę, bet ir palikti varžovą už nugaros. Todėl rungtynės bus svarbios. Trečiadienį Kauno klubas pranešė, jog Marikui Blaževičiui diagnozuotas teigiamas COVID-19 rezultatas, tačiau laimei virusas plačiau neišplito. Vakarykščiai pakartotinio testo rezultatai parodė, kad ekipa yra sveika. Priminsiu, kad šiuo metu turnyro lentelėje žalgiriečiai yra 8, Olympiakos užima 10 vietą. Sausio 23-osios naktį vakariniame šalies pakraštyje nedideli krituliai, vyraus lietus, šeštadienio dieną daug kur krituliai, daugiausiai lietus šlapdriba. Naktį vietomis rūkas, lijundra, daug kur plikledis. Vėjas naktį pietvakarių pietų dieną pietryčių apysmarkis. Oro temperatūra naktį nuo 2 laipsnių šalčio iki 2 šilumos, rytoj dieną bus 1-5 laipsniai šilumos.